Labas rytas, čia LKL Media diena Kauno Žalgirio arenoje. Have these brushes been cleaned? Of course. Because I don't want like someone else's skin flakes on my skin. You know? You're afraid of diseases? Yes, right. You see this skin? I don't want someone else's bad skin on my skin. It took me a long time to get skin this good. There's no grow overnight, you know? Pirma dvikova jūsų? Kas laimėjo? Nenoriu girtis, bet aš. Laikot nuoskaudą? Tai aišku. Ne labai. Šiam pasiduosiu. Kurią disku, kurią? Krepšinio aikštelė ar čia? Ne, čia. Krepšinė taip pastovi būdavo. O kokių klausimų labiausiai nemėgstat? Apie politiką. Kolegų mėgstat? Kas yra Dariaus stiprioji pusė? Ta prasme, nu, reikia domėtis kažkiek tai gyvenant Lietuvoje. Tai aš kažkiek tai domiuosi, nes nesu politikas, bet manau, kad kažką tai žinau. Buvęs politikas. Buvęs politikas kažkiek tai taip. Aistra rusena dar kažkiek. Ne rusena. Užgeso. Ne, mes žinai, kiekvienais metais tai irgi ten atsibos. Visai visur tas pats, ne tą patį. Bet visur tas pats. Ir nuotraukos, tik marškinėlė keičiasi. Nu, tai ir mes esame. Ir mes esame. O dieve, kaip jaudinuosi. Tu nes, sėskis, kur sėkti ir pamerais. Labas. Pamo. Na, tikiuosi, neištrauksi šitą lapelį. Na, tikiuosi, neištrauksi šitą lapelį. Ar jums sakė, ką mes darysime? Gerai. Gerai? Labučiu netiesiu. Sakė. Tiga. 1, 2, 3. Aaaaaa! Ok, mes nesitikėjom. Gerai, dabar paprastai tiesiog priklaikyti ir šipsakės. Metu gripo. Madrido Realo prezidentas neseniai atskleidė, kad susisiekė su NBA ir teiravosi dėl galimybės rungtyniauti vienoje konferencijoje. Rytų. Klausimą dar nepasakė, šitas tai aišku ir taip negali būti vakarų, jiems skristi reikėtų po 15 valandų. Reikia judėti iš karto. Bumpa. Rytais vienas. 2004 metais lapkričio mėnesį NBA įvyko bene garsiausios muštynės lygos istorijoje, kurioje dalyvavo tokie žaidėjai kaip Jermaine O'Neal, Ben Wallace. Visi mano draugeliai. Kokios komandos rungtyniavo? Detroitas, Indiana. Šito nebūtų man sakęs. Indiana, žinau, 100% dėl Detroito būčiau... Čia Indiana ir buvo, ne? Detroit. Bet Indiana, žinau, nes ta žaidė tas... 10 kamuolių, kiek laiko šunka? Minutė? Šitą pusvalandį. 25 laipinius. Nu, paimsi galim čia dėl. Ir į mane žiūrėkit. Jūsų sotis Instagramai. Ne, kūnų pasisukit galvą tiesiog į mane. Gyvenimą šitą vaikai. Aš pasiprašau, reikiai Paulių ir tu. Čia šiuo garsas buvo. Nu, aš treneri, aš. Žiūrėkit,